Sveiki visi BT remonto žiūrovai. Na ką, pas mus nuostabusis ruduo, taip ruduo. O pats video prasidės nuo ankstyvo pavasario. Matot, kaip aš sudėliojau viską. Chebra, labai atsiprašau, video tikrai nedaug, nes tiesiog laiko tam nėra. Kadangi tai ruduo, tai jau daugybė darbų yra padaryta ir turėsit ką žiūrėti. Pradžioje nebus įdomu, nes neplanavau, chebra, rodyti visko. Galvojau, kam to jums reikia. Darbai ir darbai, bet, kaip pasakė Andrius, vienas mano subscriberių, į tai filmuok, žmonės atsirinks. Nu tai ką, pradžioje bus neįdomu, bet eigoje, pažadu, įsibėgėjus, tikrai jums patiks. Neblogas bus video. Man iš kairės padaryti vieni darbai, tiesiai žiūrint padaryti kiti, o dešinė dar kiti. Tai video tikrai turėsit. Pati pradžia video jau bus, taip sakant, neįpusėjus, bet dalis darbų atlikta. Tai video prasidės ne nuo pat pradžių. Bet viską suprasit daugmaž. Ir pradėjau aš nuo tvoros, nuo medinės tvoros įrengimo. Pats sugalvojau, kaip ją galima realizuoti, ir tai savo galvoje viską aptaręs, nutariau imtis veiksmų. Man seną tvorą išardytą kolega sako, pasiimk Vytą, jeigu nori. Tai aš sakau, pagalvosiu. Permėgos šitą mintim vieną naktį, iš ryto paėmiau steibibusą, užkroviau ją, atvežiau į sodybą, pradėjau dažymo darbus ir montavimą. Taip pat nuo to mes su jumis ir pradėsim patį video peržiūrą. Nuo tos minutės, kada jau dalį tvoros aš jau buvau sumontavęs. Tai pradžios tokios kaip ir nebus, bet jūs viską patys suprasite. Pradžiai sakau, bus gal nelabai įdomu, bet eigoje įsibėgėsim ir bus visko. Tai nepamirštam pasidaryti, pavalgyti ir važiuojam. Na štai, vakarėlis atėjo, kažkiek su tvora įsibaigiau šiandien, nes jau labai tamsu. Ką dabar padarysiu, nueisiu, atsinešiu šulinio vandens ir eisim praustis su šaltu šulinio vandeniu. Tada truputėlį konjakėlio ir ruošius liuliuką. Galbūt dar antram aukšte išsimatuosiu, pasižiūrėsiu kažką tai. Nu nieko, va, kiek liko man tvoros. Vaigi, kur dėjau kokius gerus 2 metrus, 2,50 kažkur uždėjau. Nu, net ne 2, 3 metrus. Jau pradeda tamsėti, nesimato jau man. Ir jums turbūt nelabai matosi. Bet paukščiukai kaip čiulba, iš vis nuostabu. Va, bunda gamta, bunda. Pavasarinė gamta bunda. Super, super. O šilta kaip šiandieną. Na ką, chebra. Nuostabu. Einam į vidų. The next day. Na ką, labas rytas. Ir kur tu dar mieste va taip išeisi ramiai savo, su kavos padeliu, kurio dar aš neturiu, į lauką. Ir pavaikščiosi su basom kojom per šviežią šaltą ryto rasą. Paukščiukai čiulba, girdit kaip, žiūrėkit, kviečia patinėlis patelė į namuką savo ten viršui. Gal matosi, nežinau. O šiandien man va dasuk šitas segmentus tvoros ir pradėt dažyti kitus. Ir pakol jie džiūs, aš užsiimsiu kom nors kitų. O užsiimti yra kuo. Na ką, einu gert kavą. Kaip gerai. Ties dar apsiprausim vakar, va. Pašaltų šulinio vandeniu prausiausi. Nuostabu. Ok, chebra. Susimatom vėliau, kada prisuksiu visus segmentus. Na ką, antrą partiją parašiau. Padažiau, pakol džiūsta lentos, darau gerbėjų aplinkui. Reikia paskambinti kaimynams, kad atvažiuotų ir duotų man bačką, kur galėčiau sudeginti visokius šakas.
Žmonės jau suvažiavo į sodybas, irgi pjauna gerbų, vis tik tais tvarko, girdžiu. Balgarkė sūžė, piūklai pjauna. Vaigi, kiek jau padariau. Šitą šiandien irgi, manau, suspėsiu prisukti. Dabar aš horizontalės lentas tai čia nupjaunu ir uždedu ir irgi pasipadažau jas. Ir toliau judu. Tuoj pietų metas, pavalgysiu balandėlių. Ok, lekiam. Nedaug čia nusikėlė darbai. Aptingau chebra. Išsivaliau viską. Šiukšlės ten išnešiau. Padažiau dar vieną naują partiją. Ir eisiu atsinešiu vandens vakarui, kad būtų apsipraust ką. Tik šiandieną dar planuojasi galbūt iki va čia dabaigti. Ne per daugiausia liko. Man svarbiausia, kad iki čia užtektų. Ten dar yra. Tikiuosi užteks. Turėtų užtekti. O toliau jau po to pirksim ir darysim. Taip, dar šiukšlės išsinešiu visas likusias iš šiandien savo. Ir ruošius vakarui. Štai jum ir pavasaris. Atėjo minusas. Staigiai minusas. Žiauriai atšalo. Vakar buvo tokia šilta diena. Šiandien žiauriai atšalo ir žada sniegą. Ir žiūriu, vieną kitą jau krenta snaigė. Nežinau, čia dažyt man kitą pusę, nedažyt. Norėjau dar šiandieną, kadangi šviesų šiandien davaryti, bet turbūt nesigaus. Pabandysiu gal biški padažinėti. Bet nežinau, kaip prie tokio oro, kaip čia viskas uždžiūs. Tai ką dabar darysiu, toj kaimynas atvažiuos, paimsiu bačką, išpjausiu ir pradėsiu šiukšlės deginti. Vienu žodžiu, toksai gerbuvis. Ir tenai kaimynai pas mane buvo, vakar atvažiavo. Žiūri, mašinos nėra. Pasižiūrėjo, kad čia nėra, kad daryti šaltą ir išvažiavo. A ką, Vicka, davai kažką tai darom, judam kažkaip tai. Šiaip reikėtų nuo mankštos pradėti, bet toksai su akmenėjęs visas. Va taip ir bėga mūsų dienas. Blemba, orai. Gerai, važiuojam, Vicka, ką tu čia vis skundiesi. Bent vieną darbą reikim kažkokį parodyti, tai tik tais momentai. Ką, pradėsim deginti šiukšlės. Tuo pat metu apsiginėsim biški šakas, kad nemaišytų bendram praėjimui. Deginimo tai čia daug. Tuo pat metu biškelį pasuksiu dar tvorą. Tam sniegas toks eina. Saulė šviečia, atšyla oras. Saulė už debesų pasislėpė, pasidaro šalta ir pradeda sniegas snigti. Keista. 1 hour later. Sakau visą gerą šiem namam, jungiu signalizaciją ir einu, lieka kaimynas dirbti. Aš jau savo pamainą jam pridaviau ir varau namučių. Tai chebra visiems iki ir susitiksim kitą savaitę galbūt, jeigu atvažiuos. Laminatų biški pritrūko. Pradėsiu dėti laminatą antram aukšte. Paskaičiau, pritrūko, tai kol dar neturiu, tai net nepradėsiu, nes po to negausiu dar. Tai chebra tiek, iki visiems, iki nameliai. Na ką, šį kartą vėl pasisveikinsiu, sakysiu. Labą dieną, BT remonto žiūrovai. Darbai tęsiasi. Pavasarinis šaltis pravėja ir atėjęs staigi pavasarinė šiluma. Plius 28. Chebra, atsivežiau pagaliau visus įrankius sodo ir prasidės. Padažiau čia, užbaigdinėsim. Mama dažo irgi, sako, aš tau noriu kažką padėti. O aš nusipirkau chebra tokias putas, Polinor putas, kur užsipučia ir išsiplečia. Lysiu, bandysiu po namų ir pas man ten tokie nišai yra. Šliaušiu po namų ir bandysiu užpūsti visą. Paėmiau 2 balionėlius. Gal tikiuosi užteks, nedapirksiu dar, bet tik nežinau, kaip man čia įlysti. Joe Dosen dainuoja. Bandysiu pro šitą vietą kažkaip tai įlysti. Pro čia šliaužti. Nežinau, kaip man čia pavyks, bet
kažkaip turi pavykti. Šviesuodą reikės pasiimti. Nu kaip tau sekasi? Pažiūrėk, dabar reikia palaukti, kad šitą Jo, bet čia greitai išdžiūs ant saulės iš karto. Nu, ir šitą, kad neišdžiūtų, paskui perversiu. Taip, į pavėsį padėk dažus lišnus. Tai va, šiandieną pilnai reikšta tvorų, ten nedaug gabaliukų liko. Nebedaug liko, šiandien padažysim viską, aš manau. Jo, reikia viską pabaigti. Visą šitą padažysim ir padažysim tas 2 lentas. Ir aš dadurdinėsiu. Ir po to čia paliks tokį tarpą. Čia paliks tokį tarpą. Ir įbetonuosiu ir darysiu vartelius pas kaimynį. Čia mėtysiu, po to užmėsiu čia smėlį, nes vanduo, kadangi išbėga iš kriauklės, tai čia biškį tas grįvys pasidarė. Sumesiu ir šitą kanaliai, kada dursiu iki pat galo tenais į griovį, ten kur eina. Į melioracinį griovį tenais suvesiu. Tai pergyvenu, čia tavo visi dažai, jo. Užteks mum. Gerai, važiuojam viską. Ką čia daug šnekėt? Ai, reikia dar apgenėti krūmus šiandieną va visus, nes labai greit auga. Na va, prasideda pavasaris, jau prasideda skleidžias pabiški pumpiriukai. Neužilgo ar video pamatysite iš vis nuostabaus grožio mėnesį. Gegužė, man pats gražiausias mėnuo. Ok, važiuojam, chebra. Dirbt, užteks šnekėt. Gerai, aš lendu, blemba. Gerai, kad va, numečiau dar biškį svorio. Nu jo, oje, koks purinas būsiu. Čia viską užvalyti. O, gerai, viskas laisva, kaip triuškų gumytė. Čia, aš turėjau pats čia. Nors. Pravėjo visą parą, ten namą užpraškiau visur, kur palįst reikėjo buvo ir ką. Užsibaigiau čia su tvora, pritrūko man biškį dažų. Matot, pritrūko biškį dažų, lentutės paskutinės pas mane va tenai guli. Čia nedaug jų, teks dapirkinėt. Tai kadangi dažų pritrūko dažyt, tai aš pradėjau su lounge zona, taip sakant. Poilsio zoną. Tai įsiėmiau betoninius tokius luitus. Vienintelis šitas žiauriai sunkus, žiauriai didelis. Tai aš noriu biškelį sustumti iki čia. Išlyginti va čia, lygiai kad būtų. Bet jėgų neužtenka jau sustumti, jis nevažiuoja. Ir biškelį prie sienos apravėt žolę ir prie sienos pristumti. Ir tikiuosi šiandien dar kažkiek tai čia suspėsiu išsilyginti. Įsižymėjau, kur daug maž man reikės. Vieną plytelę 30 cm pločio, 30 ant 30. Tai 1,20 m iki čia vat bus. Ir čia pilnai taip iš plytelių geltonų bus. O po to su laiku aš pasidarysiu terasėlę. Bet dabar man reikia išsidėlioti. Bet šiandieną kiek suspėsiu, tai man reikės dar šitus kažkur tai sudėti. Šitą perstumti ir kiek suspėsiu, aš čia išsikasiu. Čia aš noriu šiandieną dar suspėti apsiūti. Aš turiu ten tokias plastikinės lenteles, apsiūt gražiai, paruošti sieną, iki galo apsiūt. Ir paruošti, kad galėčiau po to savo kriauklę čia sumontuoti. Tai tiek, nefilmuoju tų darbų, tik tais filmuosiu, kiek padaryti, kad neužtęstų video. Tai vat, kiek padarysiu, tiek filmuosiu tokiais etapais. Alina tas karštis. Nu gerai vis tiek, kaip bebūtų vis tiek gerai.
Darbai juda labai pabiški, bet jie juda į priekį. Tai iki vakaro šiandieną penktadienį aš pasėdžiu. Tada šiandieną grįžtu, pasiemu, jau laminatas atvažiavo, laminatą pasiemu. Reikia daklot antram aukšte. Ir rytoj iš ryto užvažiuosiu vieną objektą pasižiūrėti, naują. Jeigu paimsiu, bus gerai. Ką padariau, apsiuvau pagaliau, va. Tokia švirtuvės nuo lubų plastikų apsiuvau, visgi gražiau bus, nesimatys to karkaso. Ir čia po to prie jo tvirtinsiu. Iš šitos pusės ir iš tos pusės, iš kitos pusės. Ten pas mane jau gavosi gabaliukais, nu, bet yra kaip yra. Va, ištraukėm mes jau supuoklės. Čia aš išlaikinę kol kas įdėjau. Šitą vat. Daugumą aš palyginau. Nelabai lygiai gavosi idealiai, galvoju iš vis gal jį ištraukti ir čia naidėt, bet kur aš įdėsiu. Tai kol kas tik būna. Ką dabar darysiu, tai vat bandysiu pernešti šitą. Tenai link išėjimo gražiai padarysiu tokį kaip takelį. Ties gailiai ir išmetinėt. Ir jeigu išmetinėt, vis tiek reikia kažkur išvežti. Tai dabar man kažkaip reikia galvoti, kaip jį nusivilti. Jis žiauriai sunkus. Okay. Bet tenai link išėjimo gražiai padarysiu. 2 pastatysiu tenai. Okay, bandom nešti kažkaip. For strong men, no problem. प्यार हो गया ओ सजना है मांग मेरी बस ये मुझसे कभी ना जुदा कोई शिकायत ना तुझसे तेरा वादा है ओ सजना मैंने तुझे देखा तुझसे मिली मुझे बस प्यार हो गया One week later. Štai praėjo savaitėlė. Turėjau darbų Vilniui, tai nieko nedariau. Tai atvažiavau šiandieną, bet šiandieną aš čia nieko nekasiu. Va, pasižymėjau daugmaž, kaip pas mane bus čia chill zona. Šiandieną atvažiavau, kadangi šalta, tai nutariau šiukšles paskutinės išdeginti visas. Žmonai daviau man žolę pjauna. Reikės po to skarifikuoti šitą vietą. Žolė pjauna, čia bus vienas turbūt atskiras video, matot, kaliukas. Įkaltas. Tai va, kas žino, kam jis ten reikalingas, tai tas žino. O kas nežino, tai pamatys ateity, turbūt. O ką aš dar čionais, va, rūkyklą perdarinėsiu. Galvoju, va šitas vamzdis rašė man tikrai, tie žmonės, kur rašė, tikrai teisybė visiškai rašė, kad toks vamzdis rūkyklą netinka. O žinot dėl ko? Čia yra cinkas, cinkuotas. Cinkas tikrai negerai. Ir aš galvoju, man reikia paprastą juodo vamzdžio, ta prasme metalinio vamzdžio, kuris nieko blogais kenkiais, nu joks necinkuotas, kad sveikatai nekenktų. Ir žinot ką? Pasižiūrėkit, šalia manęs gulėjo, o aš po vartus važinėjau. Buvau radęs ir norėjau užsakyti. Va, tuščias vamzdis vandentiekio. Va, toksai va. Vandentiekio vamzdis. Metalinis. Tai va, aš jį išpjausiu tenai, kiek man reikia, čia kažkur metrą kažkur reikia ir pakeisiu. Dabar kol kas laiko net ir. Dabar aš va, gerbuvį tvarkau, matot kiek. Nuo rudens šiukšlės mes su kaimynais sukraunam ir tvarkausi. Va, iš ten viskas tvarkyta ir kiekvienais metais tokia didžiausia krūva, nes medžiai tai auga. Tai va, apsipjausau šakas, kad žmonės praeit galėtų ir po to pavasarį sudegino, kaip tik per žiemą jas prapūna, tai dega geriau. Bet yra dar šviežiankių tokių, tai va jos sunkiai dega, žalios. Tai va deginu, padėjau gesintuvą mažakas ir deginu. Aišku, nelabai galima, tipo, bet kur tu čia? Nuomotis kažkokį aparatą, kuris susmulkina, kur tu čia priveši. Tai va, čia gerbuvis, bendras praėjimas, darau gerą darbą žmonėm. Bet tokį, kol kas blogus tokius sudėjau.
Ištraukiau čionai sudėjau, po to čia suskaldysiu su laiku ir išvešiu. Kol kas laiko tam nėra. Tai vat. Sekmadienis veltui nepraeis, taip sakant. Na ką, šį kartą atsisveikinau, daugiau nieko nerodysiu, susitiksim po savaitės. Trumpai drūtai va tik tai parodysiu, o kada jau bus rimtesni darbai, tada daugiau filmuosiu. Na ką, kol kas viskas. Kitoje dalyje žiūrėkite. Bendravau su juo 2-3 dienas, dingo. Tada treti, tikiuosi, bet irgi žiūriu biškį nusimuilino, jau kiek čia, koks 4 dienas negaunu iš jų sąskaitos, kad apmokėčiau. Saulė šviečia, visai nešalt, visai geras oras. Galvojau, kad man negaudyti aukščių prie šitą va. Aš jas vėlniau apsuskaldysiu, tai jaus. Ir prisiryšiu prie vienos plokštumos, pasidarysiu, man bus paprasčiau gaudyti. Tai savaitės reikia viską čia paruošti, viską čia padaryti. Norėčiau aš būti kitoje pusėje ekrano, ten, kur jūs dabar sėdite. Kadrai eina, viskas tik darosi, pavargau. Viskas šiandieną užteks, žiūrėk.